Mėlyjeji, nuoširdžiai sveikiname Jūs šių naujų 2021 viešpaties metų proga. Rima, kas čia tau už nugaros dabar? Nu, taigi supranti, taigi aš esu jautis, jaučio metais gimus ir dabar prasideda jaučio metai, nu tai aišku, kad man tos simbolikos reikia ir nu kažkaip taip, nu smagu tas jautukas. Žmonės, mes ne jaučiai, ir ne briedžiai, ir ne kokius žiurkis. Esam žmonės, esam žmonės. Žmonės esam, ne jaučiai, ne varlės, ne pelės, ne stručiai. Ne drambliai ir ne tigrai.